Na, jūs šiandien laidos pradžioje minėjot, kad šiandien yra diena be automobilio? Taip, visi kviečiame vaikščioti savom kojom, naudotis viešuoju transportu, sėstis ant dviračio arba naudotis gerbiamu paspirtuku. Elektriniu geriausia. Aš nesbesinaudoju tais slastukais ant ratų. Kodėl? Pamačiau, kokios ilgos eilės Žalgirio klinikoje prie dantukų implantavimo. O man dantukai reikalingi. Koks graužikas be dantukų. Esame taip išvarginti COVID-o, kad nepastebėjome, kaip į Lietuvą atkeliavo nauja epidemija. Ji plinta gal ir ne žaibiškų greičių, bet ir 20 km per valandą, na, jai ne riba. O simptomai itin nemalonus. Tai kraujas iš nosies, išbirėja dantis, sunkus smegenų sutrenkimas arba lengvas smegenų ištaškimas. Ir ta epidemija yra elektriniai paspirtukai. Na, jie nepavojingi tol, kol stovi, bet važiavimas jais tai turi tikrai daug šalutinių reiškinių, traumų. Apie tai kviečiu jūs pasikalbėti su paspirtukų entuziastu Mantu. Taip. Atsiprašau, kad vėluoju, turėjau draugę paleisti prie kavinės. Latytės pertrauką. O tai jūs dviese važiavot su tuo paspirtuku? Nu taip, žinoma, ir įdomiau, ir galima pasikalbėti. Bet jie sukurti, tai važinėti po vieną, taip? Nesąmonė. Pilnai gali važiuoti ir keturi žmonės. Mes su bendradarbiais išbandėm nuo startuolio. Labai linksma ir smagu. Gipso išsipaišėm visokius palingėjimus su flamasteriais. O tai kaip jūs vairuojate, jeigu jūsų rankos yra vat, užimtos? Baikit. Šiais laikais žmogus viską gali daryti, laikydamas rankose latytę ir telefoną. Aš dar mėgstu to pačiu važiuodamas ir paveipinti. Draugai mane vadina garvežys, nes aš važiuoju greitai ir tada dar dūmai rūksta. Bet medikai tvirtina, kad šiuo metu vis daugiau pasitaiko žmonių, kurie išsimuša dantis važinėdami paspirtukais. Tai gerai. Reiškia, pas mus ne tik vaikystėje ateina dantukų fėja. Tiesa, dabar dantukų fėja nepalieka pinigėlį, o pasiema. Ir nemažai. Tai palaukite, jūs tvirtinate arba pripažįstate, kad važinėjantis paspirtukais važinėja nesaugiai. Nesaugiai važinėja tie, kurie važinėja automobiliais, nes jie nuodija mūsų planetą, o mes ją saugome. Ir taip kartais dėl to netenkame dantų, bet kaip sako patarlės, davė dievas dantis, duos ir paspirtuką. Besi nuomojant paspirtukai dantis nežiūrima. Kažkoks labai atmestinas požiūris į savo dantis. Nebebrai esam, medžių negraužiam. Mūsų pagrindinis maistas yra glotnučiai ir latytė, o jiems dantys nereikalingi. Sakykit, kodėl jūs važinėjate paspirtukais? Ką, vaikščiajimas jau šiais laikais nebemadingas? Ne, tai aš kiekvieną vakarą sporto klube nuinu ant treniruoklio net kelis tūkstančių žingsnių. Bet negalėtumėte tų žingsnių nueiti, pavyzdžiui, miesto gatvėmis? Kad bendradarbiai juoktųsi pamatė, kad aš nesu paspirtuku. O pėsčiomis į darbą atinu? Išgi startuolėje dirbo. Bet pėstieji piktinasi, kad paspirtukai kelia jiems pavojų. Čia pėsčiųjų problemas. Man pėstieji tikrai netrukdo. Man netgi patinka ant greidžio nardyti tarp pėsčiųjų. Daug smagesnis važiavimas. Bet jūs galite atsitrenkti į praeivį. Aš niekada neatsitrenkiu. Būna, kad pėstysis trenkėsi į mane. Nežinau, savo ramiai maksimaliu gražiu važiuoju, rašau žinutę, niekam netrukdau. Ir staiga pėstysis bomti mane. Yra buvę ne kartą. Bet juk tai neatsakinga. Aš save lakau labai atsakingų paspirtukininkų. Jei vakare išgeriu daugiau negu 3 kokteilius, pas mane taisyklė griežta. Tai nelipate ant paspirtuko? Nevažiuoju greitai. Tai bet palaukit, bet ir po vieno kokteilio jūs negalite lipti ant paspirtuko? Čia rimtai? Visai? O jeigu aš tik išgėręs ant drąsos galiu triukus daryti? Bet šitie paspirtukai nėra skirti triukams daryti. Nori parodysi. Ne, nereikia. Kalbama apie didesnį paspirtukų naudojimo reguliavimą. Na, pavyzdžiui, Rygos parkuose jau sumažintas paspirtukų greitis iki 15 km per valandą. Kiek? 15? Čia praktiškai stovėjimas ant vietos. Taip, bet pats važiavimas paspirtuku yra stovėjimas ant vietos. Ir dar yra manoma, kad reikės įvesti privalomus šalmus paspirtukininkams. Oi, ne. To tai tikrai nebus. Mes priešinsimės, jeigu Seime bus toks įstatymas.
tai aš jums garantuoju mitingą ant paspirtukų. Jau savo teisės mes ginsime iki galo. Iki kokio galo? Iki kol paspirtuko baterija išsikraus. Tai bet palakui, bet šitie šalmai yra skirti jūsų saugumui, kad bent jau jūsų galas apsaugotų. Ir gadinti šukuosiną? Dėl kažkokio kvailo saugumo? Juk važiuojant paspirtuku maloniausia dalis yra jausti kaip vieski dieną plaukus. O jei važiuoji dviese, tai kito žmogaus šalmas tik vaizdą užstoja. Kaip tik nesaugu. Bet jie yra neskirti važinėti dviese? O jeigu šokinėji nuo bordiūrų, gali šalmas nusmukti. Palaukit, bet jie neskirti šokinėti nuo bordiūrų? Galiu parodyti. Nereikia. Mes vis tiek važinėsime be šalmų, taip mes griūsime. Taip, mes išsimušime dantis, bet išsimušime juos kaip laisvi žmonės. Ne gyvolio šalmoj! O, kiek kraujo! Ir kiek dantų! Nieko baisaus, ne pirmas kartas. Gaila, kad tik latytė išsiliejo. Kur mano telefonas? Gal galit Uberį iškviest? Pasakykit, kad vadiuotų į Dargilio kliniką.